Sveiki, TV3 LT žiūrovai. Toliau tęsime naujienų portalo TV3.lt projektą Lietuva ir pasaulis 2023. Ir šį kartą kalbame apie naujųjų metų prognozes. Ir kalbėsime apie švietimo prognozes švietimo srityje. O šis sritis per mūsų nepriklausomybės laikotarpį patyrė bene daugiausiai reformų. Ir kaip liūdnai juokaujama, gyvena nuolatinėje reformų būsenoje. Tad kas mūsų mokytojų, mokinių ir jų tėvų laukia šiemet, kalbame su švietimo mokslo ir sporto ministre Jurgita Šiugždinienė. Sveiki, ministre. Labą dieną. Na, atrodo iš tiesų, kad švietimo sritis yra dar keletas irgi tokių, kurios nuolat patiria tam tikrų reformų būseną. Ir skaičiuojama, kad visai įvairiausių pakeitimų, be ne 15 arba reformų, yra švietimo srityje šiuo metu vyksta. Kodėl ministrė, na, tiek daug reikia jų šiuo metu? Padėtis prasta yra? Gal natūralu, kad švietimas gyvena nuolatinėje kaitos būklėje. Kadangi jis, aš nesakyčiau, kad tai yra reformos ir nežinau, iš kur jūs skaičiuojate 15, bet na, švietimo sritis yra tokia sritis, kuri turi nuolatos keistis. Na, tai yra atspindys mūsų progreso. Tai natūralu turbūt ir būtų labai liūdna, jeigu švietimo srityje niekas nesikeistų. Tai aš sakyčiau, kad na, dalis pokyčių tai yra natūralūs procesai. O dalis pokyčių dėja yra sprendimai, kurie buvo neįgyvendinti ilgą laiką, todėl tos sprendimus reikia priimti. Kuris svarbiausia bus šiais metais, na, kad mokytojų bendruomenė, tėvai, pavyzdžiui, vaikai, mokiniai nusiteiktų tam, yra kažkokie, kurie bus šiais metais prioritetiniai darbai? Na, šiais metais prioritetiniai darbai yra keli ir labai svarbus. Tai vienas pagrindinių dalykų, jog yra patvirtintos naujos bendrojo ugdymo programos ir jau nuo rugsėjo pirmos dienos jos pradedamos įgyvendinti mokyklose. Tai yra labai svarbus virsmas, kadangi mes keičiasi bendrojo ugdymo programų turinys, jisai tampa orientuotas į kompetencijas, tai vienas iš svarbesnių dalykų. Kitas svarbus momentas, jog jau mes turėsime ir papildomą pagalbą mokiniams, kurie patiria sunkumų. Čia susiję su nacionaliniais patikrinimais, jau pavasarį rasis pagalba mokiniams, kuriems sekasi sunkiau. Taip pat na, naujiena yra profesinis orientavimas. To, ko ilgus metus nebuvo, mes skirsime dėmesį ir jau skiriame dėmesį, jau yra įdarbinti karjeros specialistai, kad na, mokiniams patartų ir padėtų atpažinti jų polinkius. Ne tik tai akademiniai rezultatai yra svarbus, yra labai svarbu atpažinti ir mokinių polinkius. Tai na, čia yra labai, labai svarbus pokytis. Na ir tų pokyčių yra ir daugiau. Startuoja ir na, gyvenimo įgūdžių programa, tai yra nauja programa, kuri apjungia įvairias prevencinės programas ir kuri būtent rūpinsis socialinė emocinė sveikata, sauga, lytiškumo ugdymu. Tai yra irgi naujiena, kuri prasideda kitais metais. Na, čia turbūt tokie svarbiausi. Užsiminėte apie gyvenimą, jeigu jūs pagalvojau, kad darbai buvo tokia pamoka, bent jau aš kai lankiau mokyklą, reikėdavo berniukams eit mokytis virti kepti, aišku, neskaitant to, kad reikėdavo dirbti ir prie medžio staklių, bet čia turbūt ne apie tai kalbate, ar ne? Ne, tikrai ne apie tai. Jūs kalbate daugiau apie technologijų pamoką, kur dar, na, kuri taip pat keičia savo turinį, bet gyvenimo įgūdžių programa yra kita programa. Gerai, ministrė, na, iš tikrųjų tų pasikeitimų ir daug. Pradėkime nuo vieno iš jų. Ar nesakėt pagalbą mokiniams, kurie patiria sunkumą? Ar jūs kalbate apie, pirmiausia, apie matematikos egzaminą? Ar tai, kad mokiniai, na, mes taip matėme rezultatus, ar ne Liepos mėnesį praėjusiu metu, visiems, na, daugeliui tai pasirodė rezultatai netikėti, kai kuriems buvo žinoma šita problema, kad mūsų mokiniai, na, prastai, dalis mokinių prastai moka matematiką. Apie tai kalbate, kad bus kažkokia pagalba šitiems mokiniams? Būtent. Ir pirmiausia, matematika. Tai na, mums tikrai nesinorėtų, kad būtent patikrinimų rezultatai taptų šoku tėvams ir visai visuomeniai. Todėl mes turime keisti, nuosekliai keisti sistemą ir pastoviai stebėti ir teikti grįžtamąjį ryšį tiek tėvams, tiek mokytojams, na, kaip sekasi mūsų vaikams, o taip pat tiems, kuriems tikrai sekasi prastai ir yra spragų, tai na, neužmerkti akių, ką šiandien mes patogiai darome ir na, tiesiog mokiniai keliauja į aukštesnę klasę, tam nepasirengia, neturėdami minimalaus bazinio na, žinių ir kompetencijų bagažo. O kas bus daroma?
Tai yra, čia yra kompleksinis dalykas. Iš tikrųjų, mes labai susifokusuojame į patikrinimus, bet jūsų klausimas turbūt irgi apie nacionalinius patikrinimus. Jie ir šiandien yra, ir jų nereikia bijoti, jų nedaugėja. Bet kaip mokiniai bus paruošimi, kad na, tos patikrinimus gerai išlaikytų? Kas bus keičiama, tai, kad mokiniai pradėtų mokytis tą matematiką? Yra, jeigu labai konkrečiai, tai yra skiriama pagalba, papildomos konsultacijos, tai yra po 20 valandų. Ne didesnėse nei 5 mokinių grupėse yra jau numatytas finansavimas. Jeigu čia ministerija skirs mokykloms finansavimą. Jau yra biudžete tas finansavimas. Kitą pavasarį na, jau mokiniai galės, ne tik mokiniai, bet ir mokytojai, na, naudotis finansavimu ir pastiprinti tiems, būtent tuos, kuriems nesiseka. Tai nereiškia, kad fokusas tik tai į tuos, kurie nesiseka, visiems reikia padėti. Bet kadangi mes tikrai matome problemą Lietuvoje, jog na, būtent didelė dalis mokinių nepasiekia to patenkinamo žemiausio pasiekimų lygmens, mes kaip valstybė negalime užmerkti akių ir mes turime padėti vaikams. Iki gruodžio 31 dienos turėjo darbą baigti grupė, ar ne? Viena, kuri turėjo spręsti, ką daryti, kad na, vaikai mokytųsi geriau matematikos. Toks buvo terminas berods ir ji buvo įkurta berods rugsėjo mėnesį. Tai ką per tos 4 mėnesius ta grupė nusprendė? Skirti papildomą finansavimą pasiūlė? Ne, šitas sprendimas ir tikrai daug sprendimų yra priimta nelaukiant darbo grupės, kadangi sprendimus reikia priimti čia ir dabar. O ta darbo grupė baigė darbo savo grupė darbą? Kol kas darbo nebaigė, jinai baigs maždaug sausio viduryje. Yra pirminis variantas plano programos yra parengtas, ką mes tarėmės, ką reikėtų daryti, tai galiu ir veiksmus tam tikrus išvardinti, bet na, yra tam tikrų dalykų, dėl ko mes dar diskutuojame. Ar vienaip reikėtų daryti, ar kitaip. Tai tos diskusijos mes dar nebaigiam ir nenorime jos skubinti, kadangi norime, kad iš tikrųjų ta programa matematikos stiprinimo, jinai būtų maksimaliai naudinga ir maksimaliai stipri. Todėl čia skubėjimas nepadės, o visą eilę veiksmų mes jau esam ir taip priėmę, kadangi mes tikrai negalime laukti ir negalėjome laukti pamatę rezultatus, kurie na, pasirodė pavasarį. Ką sako mokyklų atstovai ar mokinių atstovai, sako rezultatai žinomi jau buvo Liepos pradžioje. Grupė nusprendžiamai kurti rugsėjį, darbas dar nebaigtas. Sakoma ministerija, kad tai yra prioritetinis sprendimas. Tačiau mes to sprendimo dar vis neturim. Ar tiek tikrai reikia laiko tam, na, tai darbo grupėje tiek dirbti ilgai? Tai to laiko ir nereikia, nes mes priėmėm sprendimus nelaukdami nei rugsėjo tai vienas, mėnesio. Ar ne, finansuoti pamokas? Ne tik tai finansuoti pamokas, paankstinti egzaminą bandomai ir taip suteikti taip pat pagalbą, taip pat finansuoti asociacijas, tarkim matematikos asociaciją, kurie dirba su mokiniais, dirbti su universitetais, kurie pasiruošia pavasarį teikti pagalbą mokiniams, ruoštis brandos egzaminams. Tai nėra taip, kad, na, suprantat, kažkas tai kažko tai laukia, bet, na, mes negalime priimti sprendimus skubotai. Ir čia aš dažnai girdžiu iš ekspertų, kurie komentuoja, kad, na, mes skubame. Mes turim priimti tam tikrus sprendimus, kurie yra reikalingi čia ir dabar, tačiau matematikos stiprinimas yra ilgalaikis procesas, kadangi, na, kur mes matome problemą netgi matematikos mokymo paradigmoje. O paradigma ir požiūris į matematiką, jinai nepasikeičia per vieną dieną ar per metus ar net per porą. Mes sakome, kad reikia daugiau samprotavimo, kad reikia kitokio šiek tiek požiūrio į matematiką. Ir tai nėra vienos dienos klausimas arba pagalba mokiniui, kuris ateis laikyti brandos egzaminų na, šį pavasarį. Dar vienas dalykas. Na, kažkodėl tai mes visą laiką žiūrime, o ką daro ministerija? Ministerija yra politikos formuotoja, jinai formuoja tam tikrus sisteminius pokyčius. Tačiau labai daug dalykų vyksta mokykloje ir šiandien jau vyksta labai daug dalykų mokykloje ir mes galim vardinti ne tik mokykloje, bet savivaldybėje. Mes jau šiandien galime vardinti savivaldybės, kurios tikrai deda daug pastangų, pamatė rezultatus, kad sustiprinti matematikos ugdymą. Šiandien yra savivaldybės apie tai ir šneka, kad mes sako patys imamės daryti savo tai darbus, o iš ministerijos sako nesulaukim dar na, nieko. Kaip tai nes, nu tai žino, čia kaip sakant, na, čia buvo šnekama dar iki naujų apie tai. Tai na, po naujų gal sulauks, vat, ką na, ir šnekat, ar ne? Na, tai žinot, čia irgi reiktų konkrečiai kalbėti, kas ko sulaukia ar kas ko nesulaukia, nes labai gerai, savivaldybė ir turi imtis spręsti tos klausimus, nes jinai yra arti mokyklos arti mokytojo. Ir mokinio to pačiu, jinai žino savo situaciją. Ir na, iš tikrųjų, na, tai yra vienas iš esminių tikslų tūkstantmečio mokyklų programoje. Nes mes buvome pripratę, kad, na, liktai viską sprendžia ministerija ir viską nuspręs, kaip padaryti šitą ar kitą. Ne, pasižiūrėkime į Skandinavijos šalis. Pagrindinė atsakomybė yra savivaldos lygmenyje. Nes jie yra arti mokyklų. Bet tai, kad mes turim 60 savivaldybių, tai jeigu kiekviena darys, kaip norės,
Tai, va, tai ne, va, čia reikia atskirti du. Tai politikos formavimas, už ką ministerija yra atsakinga ir va, mes priimam sprendimą taip, kad reikia ankstinti bandomą egzaminą, koksai turėtų būti egzaminas, kokia sistema pagalbos turėtų būti, kaip turėtų keisti švietimo įsakymas. Bet pagrindiniai darbai vyksta kur? Ministrė neatvažiuos mokinio pamokyti matematikos į mokyklą. Supraskime tokį dalyką. Na, nieks ir neprašo. Ir čia yra kartu taip, tai va čia ir yra ir labai gražu. Ir man labai gaila, kad kartais mes nuvertinam savivaldybių ir mokyklų pačių indėlį, nes jos tikrai labai daug daro. Ir taip ir turi būti. Čia yra, dėl ko mes turime. Bet jūs, ministrė, kai žinot, kad savivaldybių yra labai skirtingų. Žinoma. Ir tai yra pakankamai didelė bėda. Turim keletą didžiųjų miestų, kurie atrodo, jeigu žiūrime rezultatus gerai, bet yra nemažai savivaldybių, kurie užribyje. Tai žiūrėkite, va, sprendimas mūsų jau sisteminis sprendimas dėl pagalbos mokiniui papildomos. Jisai yra pagrinde nukreiptas į mažas savivaldybės, nes šiandien didelės mokyklos, miestai, jie turi, jų mokyklos turi pakankamą finansavimą tam, kad galėtų teikti papildomas konsultacijas, net be mūsų papildomo finansavimo, kuris ateina, kadangi tai yra pakankamai skaitlingos klasės, o pas mus yra finansuojama pagal klasę, tai yra pakankamai pinigų ir šiandien yra galimybė turėti papildomas konsultacijas ir papildomas pamokas, ką sėkmingai didieji miestai daugeliu atveju ir daro. Bet ne tik didieji, daro tikrai puikiai ir mažesnės savivaldybės. Šiuo atveju tos pagalbos svarba yra ypatingai svarbi mažom savivaldybėm ir mažom mokyklom, nes jos neturi lėšų. Mes dedam papildomas lėšas ir sakom, žiūrėkit, na, jūs turėsite finansavimą tam, kad galėtumėte organizuoti papildomas konsultacijas mokiniams. Jūs tą galėsite daryti ir centralizuotai, tai nebūtinai tos mokyklos mažos, kurios mokytas galbūt atvažiuoja dirbti dalimi etato ir mokyti matematikos ir na, galbūt ir šiandien tie rezultatai ten nėra patys geriausi, bet galbūt kitas mokytas gali atvažiuoti ir savivaldybė gali na, čia pasirūpinti ir pakoordinuoti, kad na, mokytojas teiktų tą konsultavimo paslaugą kelioms mokykloms. Tai čia vat, yra poveikis to, ką mes darom ir ką mes turim daryti. Ir čia yra labai svarbi partnerystė. Ir niekada negalima užmiršti, kad yra dvi pusės. Yra ministerija, atsakinga už politikos formavimą ir turi priimti sprendimus tinklas, sisteminiai pokyčiai, valstybiniai brandos egzaminai, kaip turi vykti. Ir yra tai, kas vyksta mokykloje ir kas vyksta savivaldybėje. Dėl ko tūkstantmečio mokyklų programa? Dėl ko jinai be galo svarbi? Nes savivaldybė pradėjo dirbti kartu, padedant, aišku, ministerijai ir komandai, formuoja savo pažangos planą. Jinai turbūt pirmą kartą pradėjo analizuoti labai atidžiai, o kas vyksta mano savivaldybėje? Kodėl mano matematikos rezultatai yra tokie? Taip, pakalbėsim dar, kaip, bet apie egzaminus užbaikim. Gerai, bet ar tikrai, na, iš esmės, turi visą atsakomybę prisimti politikos formuotojai. Galbūt mes na, turime vaikus, kurie nėra motivuoti mokytis tos matematikos. Ir mes nesugebėm jų sumotivuoti. Matomai yra ir taip. Ir va, čia yra, ir yra švietimo kompleksiškumas. Nes švietime dalyvauja ne vien ministerija ar valstybė, ne vien savivalda, ne vien mokykla, dalyvauja tėvai ir dalyvauja mokiniai. Tėvai turėtų prisimti dalį atsakomybės dėl to, kad irgi, na, negali vien tik mokytojai, ar ne? Tikrai. Prižiūrėti mokyklai. Manau, tėvai turi prisimti daugiau atsakomybės. Ir šiandien mes labai daug užkrauname mokytojui, kuris kartais tiesiog yra nepajėgus kai kurių klausimų išspręsti dėl to, kad, na, kartais ir tėvai nėra pakankamai motivuoti. Mes matom lankomumo problemą. Labai gaila, kad iki šiandien dienos niekas neanalizavo lankomumo duomenų. Turit galvoje, kad vaikai tiesiog lankomumo problema bėga iš pamokų, paprastai kalbant. Bėga ar atostogauja, ar neteina į pamokas ir mes na, tikrai nežinau, dėl kokių priežasčių. Mes labai atlaisvinome, kaip sakant, taip pasižiūrėjom labai, na, tiesiog, kad visi, kad čia liktai nebus problemos. Mes pasakėme, kad mes pradėsime rimčiau domėtis kodėl vaikas nelanko pamokų ar be pateisinamos priežasties. Na, įsijungs tam tikri mechanizmai tik tai tada, kaip jisai nelanko 50% pamokų. O tai yra didžiulis skaičius. Ir mes pasakėme, kad nereikia, kad tėvai gali pateisinti pamokas. Gal ir gerai, bet turbūt reikia diskutuoti, kodėl mes atsisakėme sveikatos pažymos. Ir mes šiandien analizuojame kitų šalių patirtį, matome kitokias patirtis, matome žymiai griežtesnį ar rimtesnį požiūrį į lankomumą ir į vaiko atsakomybę ir į tėvų atsakomybę, kad vaikas lankytų pamokas. Nes mes matome tiesioginę koreliaciją, tą rodo tyrimai moksliniai, kad lankomumas yra tiesiogiai susijęs su rezultatais. Ir čia mokytojas
gali labai mažai. Dėl to, kad jeigu mokinys neteina į pamoką, jeigu jis praleidžia bent kelias pamokas, jau jis turi didžiulės spragas. Bet gerai, bet gal ir mokytojo trūkumas yra tiksliųjų mokslo, ar ne matematikos, ar ten būtų chemijos, fizikos, ar ten informacinių technologijų, na, įstoja vienetais dabar jau mokytis, vienetais, kai kuriuos. Ne vienetais, bet įstoja mažai. Taip turim pasakyti, nes mes žiūrime šiandien tuos, kurie įstoja į bakalaurą. O dalykininkai, ypatingai tiksliųjų mokslų, studijuoja dalyko dažniausiai ir gretutinėse mokosi būti mokytų arba profesinėse trumposiose studijose. Bet mums jų trūksta ir čia nėra, mes nesam išskirtiniai. Mokytojų šitose srityse trūksta visur. Turit galvoje ne tik Visose, Lietuvoje? Ne tik Lietuvoje. Čia yra didžiausia problema šiandien, su kuria susiduria ir kitos Europos Sąjungos valstybės. Tokia Šveicarija, kur mokytojų atlyginimas yra aukščiausias, kaip sakant, ABPO valstybėse, jinai susiduria su mokytojų trūkumu didžiuliu. Bet žiūrėkit, čia... mokytojai jūsų tikrai klauso, tai ką jiems galit pasakyti šiais metais, nes vis šnekam apie tai, kad turi aukti prestižas mokytojų, apmokėjimas, turėtų būti alga didesnė, sąlygos geresnės. Kažkas keičiasi šitoje vietoje šiemet? Žinoma, keičiasi. Vienas iš pirmųjų kyla mokytojų atlyginimas, tai 13% didėja mokytojų atlyginimas ir čia yra labai svarbus. Čia šnekam tik apie vidurinį ugdymą ar apie, pavyzdžiui, darželius? Mokytojai visur apmokami visoje Lietuvoje yra vienodai. Ir net ir švietimo pagalbos specialistai, kurie dar prieš kelis metus turėjo kitokias darbo sąlygas ir kitokį apmokėjimą, mes priėmėm sprendimus, kad suvienodinti apmokėjimą mokytojų ir švietimo pagalbos specialistų, kurie yra labai svarbu. Šiemet 13% kyla. Taip. Ką sako pedagogai? Kai kurie, kad, pavyzdžiui, jeigu padidino atlyginimą, bet padidino ir privalomas išdirbti valandas. Turiu tokių pavyzdžių ir sako, na, nesijaučia, kad tai būtų padidintas atlyginimas, nes jeigu tu turi dirbti daugiau valandų, taip, tau atlygis padidėja, bet nu, turi daugiau dirbi. Na, kaip pavyzdys, tai yra darželėje dirbantis auklytojai, kurie dirba su specialiųjų poreikių turinčiais vaikais. Na, ir jis sako, taip, aš sako, dabar turiu dvi valandas per savaitę dirbti daugiau, mano alga truputį padidėjo, bet sako, aš ir dirbu daugiau. Sako, tai bent jau, sako, ministerija tegul nevadina, kad tai yra algų padidinimas. Tai yra papildomas uždarbis ir tiek, kurį aš turėtų dirbti. Jūs suprantat, kad tai priklauso nuo individualios turbūt situacijos ir mums labai sunku būtų nagrinėti. A čia kiekviena savivaldybė atskirai Žinoma, sprendžia. Švietimo iki mokyklinis ugdymas yra savivaldo savarankiška funkcija. Ir savivalda yra pilnai atsakinga už šitą funkciją. Valstybė ją remia ir labai daug remia ir na, finansuoja ugdymo dalį, taip pat finansuoja didelę dalimi švietimo pagalbą, nors švietimo pagalba yra taip pat savivaldos savarankiška funkcija. Taigi valstybė na, šiuo atveju investuoja tikrai labai labai daug tam, kad padėti, kad rastųsi kuo daugiau švietimo pagalbos mokytojams. Ir tai yra tikrai problema. Mes ir turime problemą ir tam pačiam Vilniui ar Kaune, kur yra labai didelės klasės, kur trūksta švietimo pagalbos mokytojams. Todėl, va, kitais metais nepaminėjau dar vieną iš tokių na, naujovių ar pagalbos mokytojams ir mokykloms, tai na, atsidaro regioniniai specialiai centrai įtraukiojo ugdymo, kurie padės mokykloms būtent na, padės susiorientuoti, kaip sakant, su įtraukiojų ugdymu, kaip spręsti vaikų, kurie turi specialiųjų poreikių problemas. Taip. Bet ar ministrė nebuvo padaryta klaida, kad tos specialiųjų poreikių turinčius vaikus na, į visas klases atves? Nes ką sako pedagogai, dirbantis, sako, mes, jeigu nesulaukiam pagalbos, tai sako, visas dėmesys tik tai specialiųjų poreikių turintiems vaikams, sako, klasė užmiršta. Na, man atrodo, yra labai svarbu. Ir čia berods šitas buvo ne prie jūsų dar šita reforma sugalvota. Na, gerai, čia yra du dalykai. Vienas, kad, man atrodo, visos mokyklos turi būti atviros įvairių poreikių vaikams. Čia yra tai, kas yra svarbu mums, kaip bendruomeniai, ir na, kad visi vaikai turi teisę mokytis bendrojo ugdymo mokyklose. Tačiau vaikų tikrai yra labai įvairių ir su labai įvairiais poreikiais. Kas buvo, man atrodo, padaryta klaida, jog buvo anonsuota dar praėjusios vyriausybės, jog bus uždarytos visos mokyklos, kurios yra specialios, kurios daugiau dirba su sunkių ir labai sunkių poreikių turinčiais vaikais. Tai mes tikrai na, to nesirengėme daryti ir manome, kad yra situacijų, kuomet vaikui yra per sudėtinga mokytis bendrojo ugdymo mokykloje. Bet mes turim padaryti viską. Tai tie centrai nebus naikinami. Ne, tai kaip tik tai mes dar
dar teiksime regioninę pagalbą, komandą regioninę atvažiuosi mokyklai, jeigu reikia pagalbos ir padės mokyklai susitvarkyti su infrastruktūra, na, su pagalbos mechanizmais. Tačiau problema yra kame, kad mes šiandien turim 90% vaikų, kurie turi įvairių poreikių, jau lankančių bendrojo ugdymo mokyklas. Bet pagalba pačiose mokyklose yra tikrai nepakankama ir mes ją privalom stiprinti. Mes negalim palikti mokto vieno ir todėl, man atrodo, ta kryptis yra labai teisinga ir mes turime tą kryptimį judėti, tačiau mes turime, na, mes negalime nepasiruošę, kaip sakant, šokti į dilgelės, kaip sako. Ir na, mes čia analizuojame ir kitų ir matome kitų šalių patirtis, nes Skandinavijos, Danai po 15 metų šitos pertvarkos sako, kad jie yra padarę nemažai klaidų. Na, kad galbūt kai kuriems sprendimams jie buvo nepasiruošę ar per anksti jie įvyko. Todėl mes tikrai neskubame, na, kaip sakant, ir nesakome, kad žiūrėkit, dabar visiškai kažkaip ta sistema keičiasi. Mes tikrai skiriame didelius resursus tiek mokytojams, tiek didinam pagalbos specialistų skaičių. Čia irgi yra problemų, kadangi pagalbos specialistų trūksta švietimo pagalbos specialistų mokyklose. Mes judame palaipsniui. Ir 24 metais, kur yra terminas, kurį praėjęs Seimas patvirtino įstatymų, beje, kad visos mokyklos yra atviros, bus atviros įvairių poreikių vaikams, tai nereiktų jo suprasti taip ir nereiktų labai išsigasti, kad kažkas tai bus, jog, na, didžiuliai vaikų skaičiai turinčių specialių poreikių ateisi į mokyklą. Aš kaip jau sakiau, jau dabar 90% vaikų lanko bendrojo ugdymo mokyklas. Turim dar nemažai klausimų, ministre. Tai gerai, prašau. Nukrypom truputėlį nuo mokytojų. Šiaip švietimo darbuotojai kartais skundžiasi, sako, na, kad koalicija pradėjusi dirbti, švietimą laikė vienu iš svarbiausių prioritetų. Dabar sako, kad, na, taip netrodo, žiūrint į šoną. Kaip jūs jaučiate, ar koalicijoje, kai darbą šnekam, nes, na, ne jūs viena formuojat švietimo politiką, ypač kai šnekam apie finansavimą, koks bus skiriamas ministerijai, ar jaučiat, kad švietimo sritis yra prioritetinė? Žinoma, kad švietimo sritis yra prioritetinė. Na, dabar, aišku, labiau galbūt gynybos, ar ne? Yra, nes tai yra Na, mes turim suprasti, kad švietimas yra nacionalinio saugumo dalis. Tai gerai, tai kas, pavyzdžiui, bus daroma ir yra daroma? Aš vieną kaip pavyzdį pasakysiu dėl finansų, ką jūs sakote. Tai šiemet švietimo biudžetas auga 500 milijonų. Krizės laikotarpiu. Nes mes turime ne tik mokyklas, mes nepamirškime, kad švietimo sritis yra labai labai plati, tai yra ir aukštasis mokslas, vien finansavimas mokslui auga 30%. Tai yra, nu, nebūtas augimas. Jeigu mes būtumėm turėję nacionalinį susitarimą. Kas labiausiai pajustų augimą, kai šnekam apie pinigus? Kas yra? Algos 13% auga. Taip. Ir mokslininkams, akademiniams darbuotojams, ir mokytojams. Gerai. Tai čia visa tai ir turbūt taip. Nesuvalgo visų tų pinigų, ar ne? Tas 13% augimas. Kam darbo skiriama? Kas darbo daugiau jaučiama? Daugiau švietimo pagalbos specialistų. Papildomas finansavimas švietimo pagalbai. Papildomas finansavimas infrastruktūrai. Papildomas, kaip sakiau, finansavimas mokslui, kur irgi tai mokslininkai dalyvauja mokslo projektuose. Pavyzdžiui, kitais metais mes pradedame, kas yra be galo svarbu, edukologijos arba ugdymo mokslų programą, kurios biudžetas yra 20 milijonų, aišku, čia ne per vienerius metus. Tai yra, ko šiandien yra ir kodėl mes turime problemą su mokytojais. Ir ką reiškia ta programa, kad bus inicijuojama daugiau pritraukti žmonių, kurie studijuotų? Tam, kad mes galėtumėm parengti pedagogus, mes turim turėti stiprų edukologijos mokslą. Šiandien labai garbi ir labai, na, inteligentiška karta mokslininkų jau yra vyresnio amžiaus. Mes neužauginome per šitą laikotarpį didelės komandos stiprių edukologijos mokslininkų. O mokslininkai rengia mūsų pedagogus. Jeigu mes neturėsime ir nesimsime veiksmų stiprindami edukologijos mokslą ir mokslo taikymą ypatingai mokyklose, tai mes, na, niekada neturėsime gerai parengtų pedagogų. Bet jeigu bus, kad ir kokie norim stiprus mokslininkai, bet nebus žmonių, kurie norės dirbti mokytojais, tai ir bet nebus to, ir taip to. Taip pat priklauso, suprantat, viskas yra susiję. Kodėl aš renkuosi studijuoti, kodėl jūs stojote į tam tikrą specialybę? Mes kartais galvojame, kad viskas yra, na, kažkokie kiti dalykai. Jeigu yra patrauklios studijos, įdomus dėstytojai, tai aš kartais daugelis žmonių renkasi studijuoti būtent tą specialybę. Tai mokytojo, na, profesijos patrauklumas priklauso nuo daugelio dalykų. Žinoma, atlyginimas ir darbo sąlygos, aplinka mokykloje, kaip mes sugebame, koks mokykloje yra vadovas, koks yra lyderis, ar jisai sugeba motyvuoti, ar mokytojo aplinka yra palanki. Studijų programų kokybė. Jeigu nuomonė, kad studijų programa yra neįdomi,
Tai mes taip pat turėsime žymiai mažesnį mokinių skaičių, kurie rinksis mokytojo profesiją. Kitas dalykas, visa tai, ką mes kalbėjom apie papildomus patikrinimus, apie matematiką, fiziką, kur tikrai mokytojų šiandien yra labai mažai. Bet ne tik mokytojų yra mažai. Yra mažai inžinierių, mums trūksta taip, mums trūksta tiksliųjų mokslų studentų, kurie studijuotų matematiką, chemiją, fiziką ir galbūt ir kas yra daroma? Stipendijos, tai ar ne, yra viena dalis yra universitetams. Taip. Bet čia ką sako kritikai šito dalyko, sako, viskas gerai, stipendijos yra tvarkoj. Bet sako, jeigu mes turime mažai žmonių, kurie nori laikyti matematiką, nelaiko. Tie, kurie laiko, dalis neišlaiko, trečdalis, sako, nėra kam duotų stipendijų. Tai žiūrėkit, vat čia dar kartą įrodo, kokia kompleksinė yra švietimo sistema ir kodėl mums reikia, kaip jūs vardinat, 15 reformų, nu jų tikrai nėra 15, bet tai yra bendrasis ugdymas. Tai, ką mes darom su patikrinimais, papildoma pagalba, bendrojo ugdymo programom atnaujintom, skaitmeniniu turiniu, tai yra būtent profesinio orientavimu, tai yra veiklomis, kad nuvesti į pramonę, parodyti, ką reiškia, na, tarkim, verslas pramonė, ką reiškia būti inžinierium ir taip toliau. Visa tai yra, kad sudominti mokinius, rinktis, mokytis tiksliuosius mokslus aukščiausių lygių ir vėliau studijuoti ir rinktis ar tai mokytojo profesiją, ar tai informacinių technologijų, ar tai tapti inžinieriu. Nes viskas yra tas pats, kaip sakant, krepšelis. Taip, ir vėl grįžtame į pradžią. Mes grįžtame į kokią 7-8 klasę, kur jeigu ten nebus žinių, mes tada neturėsim mokinių, kurie 10 klasės išlaikys. Ir įsivaizduokit, kad čia yra, mes kartais galvojam, kad žiūrėkit, ką padarėm, kitais metais turi pasikeisti. Ne, mes dabar priimam sprendimus, kurių efektas bus po 5-6 metų. Dėl to, kad, bet mes jų negalim. Man kaip politikai būtų lengviau padaryti kažką žiauriai populiaraus ir sakyti, žiūrėkit, va, aš šitą padariau ir kažkas pasikeitė. Švietime nėra tokių sprendimų. Ir jeigu mes šitų pagrindų nesudėsim su bendro ugdymo programomis, su mokinių sudominimu tiksliaisiais mokslais, mergaičių galų gale pritraukimu į tiksliuosius mokslus, kas dabar yra labai labai seklu. Niekas nesikeis, mes niekada neturėsim nei mokytojų šitų sričių, nei turėsim inžinierių pakankamai, nei gamtos mokslų specialistų. Tikrai šitą problemą sprendžiant, grįžtame ar ne truputėlį į pradžią, tai yra dešimtokų žinių patikrinimas, egzaminas, kuris spręs, ką daryti mokiniui toliau, ar jis gali patekti į 11-12 klasę ar ne. Anksčiau buvo įprasta, prieš 10-20 metų, kad žmogus neišlaikęs ten kokioje 9 klasėje egzaminų negali eiti 10-11-12 klasę. Dabar atrodo didžiulis pasipiktinimas. Jūs manot, kodėl būtent reikia tokios reformos, na, kad būtų vis dėlto tikrinamos žinios ir būtų atsijojami mokiniai, kurie gali eiti į vidurinę mokyklą baigti, o kurie turi baigti tik pagrindinį, jeigu neišlaiko egzaminų? Aš nevardyčiau tai kaip atsijojimo jokiais būdais. Aš manau, kad... Na kaip norima, dinkimo atranka, kiekvienas mokinys turi patirti sėkmę ir jisai sėkmę patiria įvairiuose sritise ir įvairiai. Ir na, mūsų tikslas yra, kad mokinys, kuris 10 klasėje neturi bazinių žinių ir kompetencijų lygio, jisai sustotų ir jas įgytų. Ir nesvarbu, kokį kelią tu rinkiesi. Ar tu rinksis akademinį, ar tu profesinį rinksis kelią. Bet tu negali šoliuoti toliau, neturėdamas net žemiausio lygmens. Nebus taip, kad gimnazijų sumažės, profesinių mokyklų padaugės. Ir pirmaisiais metais gali būti grūstis profesinėse mokyklose. Nesutalpins visų norinčių. Na, profesiniai mokyklai lygiai tas pats reikalavimas. Va čia yra ir esmė, kad daugelis negirdi, ką mes sakom. Nesvarbu, ar tu eini į profesinę ir ten baigi vidurinį ugdymą, ar tu eini į gimnaziją, tu turi turėti bazinių žinių lygį. Ir tai mums yra labai svarbu, nes profesiniam lygiai taip pat reikia žinių. Ir jis negali nemokėti matematikos 4 nuėjęs į profesinę. Bet jis negali stoti į profesinę, jeigu nebus išlaikęs egzamino. Jis gali ir šiandien gali po pagrindinio ugdymo rinktis antro ar trečio lygio programas profesinėme. Tai čia niekas nesikeičia. Čia yra ir taip ir dabar. Bet negaus vidurinio išsilavinimo. Ir šiandien kai dalis negauna vidurinio išsilavinimo. Bet mūsų tikslas, žiūrėkit, ką mes sakom. Mes turime pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimą. Sakom, kad tu turi turėti bazinės žinias. Jeigu tau nepasisekė, tu susistiprini ir perlaikai egzaminą, patikrinimą.
tau kelias negali būti užvertas, bet tu turi turėti šitą lygį. Antrais metais, tai paprastai kalbant, lieki klasėje, ar ne? Tais pačiais metais tu gali perlaikyti. Mes sakom, kad tau gali nepasisekti. Mes abu suprantam, kad kartais atėjus į patikrinimą gali būti įvairių situacijų. Ne? Tai tu neiš, vieną kartą tau nepasisekė gauti 4, tu tais pačiais metais gali perlaikyti antrą kartą. Ko šiandien irgi nėra. Ir tai yra labai svarbu. Jeigu tau dar kartą nepasisekė, tavo, na, čia jau yra klausimas turbūt, kad na, tu gali pasirinkti kartoti tą kursą. Bet ministrė, gal nieko blogo, kad žmogus antrus metus pasidės toj pačiai klasėje, tai, nes mes gal per tai per daug nulaidžiaujame vaikams, suteikdami jiems šansą mokytis toliau, nors žinių jie ir neturi tam. Ir dėl to po to stebėmės, kad žiūrėkit, neišlaikė 35% mokinių, kurie mokosi, tai jeigu jis neturi žinių, tai normalu, kad neišlaiko. Tai suprantat, mes per daug stigmatizuojam dalykus. Ir tikrai, na, vat aš kalbėjausi su Airijos ministre, kurių reforma, viena iš reformų šiuo metu yra vidurinį ugdymą, na, jog vidurinis ugdymas būtų ne 2 metus, o 3 metus. Ir jie būtent tą sako, kad mokinys gali baigti vidurinį ugdymą per 3 arba per 2 metus. Ir tai yra visiškai normalu. Tai kaip sakant, mes sakytumėm lyg kartoti kursą dar vieną kartą. Taip, nes mokiniai skirtingai bręsta, gal jam nepasisekė tuo metu. Tai aš irgi su jumis sutinku, kad tai yra visiškai nieko blogo ir mes per daug stigmatizuojame, kad kartais gali vaikui na, būti naudingiau pasilikti dar kartą susistiprinti, subręsti ir žygiuoti toliau. Tai aš čia nematau jokios didelės tragedijos. Bet, ką noriu paminėti, kad na, mes kaip tik sakome, kad jeigu nepasisekė, tu laikai dar kartą. Ir tais pačiais metais laikai. Jeigu jau tada nepasisekė, va tada jau yra sprendimas. Kai kurie švietimo ekspertai sako, kad na, iš esmės šita reforma padės parodyti gerus rezultatus ministerijai. Sakys, žiūrėkit, padarėm reformą, ateina tie laikyti 12 klasės egzaminų, kurie jau moka, tie, kurie nemoka, yra atsijojami ir tada tie, kurie jau moka, žiūrėkit, išlaiko ir nebebus tų 35% neišlaikiusi. Turėtumėt ką pasakyti šitos teiginius? Na, įvairiausių čia tų tokių, kaip sakant, teorijų sąmokslo yra. Na, žinot, man atrodo, kad mūsų pagrindinis tikslas yra, kad išlaikytų visi patirtų sėkmę. Kitas momentas yra, kad į gimnaziją turėtų eiti vaikai, kurie renkasi akademinį kelią. Ir, kurie na, nori studijuoti aukštojų mokykloje. Gimnazijos yra tokia paskirtis, tai visame pasaulyje ir Lietuva, kada formavo sistemą savo na, bendrojų ūkdymo, tai aiškiai pasakė, kad gimnazija tai yra laiptelis į aukštąjį mokslą, tu rinkiesi daugiau akademinį kelią. Tai na, turbūt natūralu, kad gimnazijoje bus daugiau vaikų, kurie išlaiko matematikos valstybinį brandos egzaminą. Arba tai signalas pradėti pažymės. Mokytis. Ir tas labai svarbu. Nes kas buvo iki šiol? Mes visada turėjom tos patikrinimus, kurie dabar taip visus išgąsdino. Bet jie nieko nereikšdavo. Mokinys ateina, užsirašo pavardę ir sprendžia vieną galbūt uždavinį. Ir mes nežinom tikros situacijos, mes niekada jos nematėm normaliai, kokia yra reali situacija. Tai paskatins mokinius, mes jau girdim, kad kuomet mes pradėjom apie tai diskutuoti, kada švietimo įstatymas atėjo į Seimą, mes iš karto išgirdom ir mokytojų pasakymus, kad žiūrėkit, vaikai iš karto susikaupė. Ir sako, oho, mums galbūt jau šiais metais teks laikyti na, privalomą patikrinimą ir tai įtakos mūsų, kaip sakant, tolesnius kelius. Tai, na, motivacija tikrai turėtų būti didesnė ir mes turim rimčiau žiūrėti, bet nebijoti jokiais būdais, nebijoti patikrinimų. Ir mes, jūs, aš, žiniasklaida, ekspertai neturėtumėm, na, į juos fokusuotis kaip į vienintelį dalyką. Daug dalykų vyksta, kurie, na, turi prisidėti prie geresnio švietimo. Patikrinimas ir tai, ką mes, vat, kokį pakeitimą priėmė, yra tik vienas iš jų. Jis yra labai svarbus, bet tik vienas iš jų. Ir čia nereikėtų kažkaip tai, jie visam pasauliu vyksta. Ir toj pačioj Suomijoje, kai kas sako, kad nevyksta patikrinimai. Patikrinimai vyksta. Tiesiog na, apie juos nėra taip garsiai kalbama, jie nėra, kaip sakant, konkuravimo pagrindas. Pas mus vis dar mes konkuruojame labai stipriai. Kodėl Azijos valstybėse labai svarbus dalykas yra? Tai ten yra visai kitas mentalitetas ir kartais net kitos santvarkos. Jūs atėjote ministro postą iš aukštosios mokyklos universiteto. Ar manote, kad aukštojo mokslo diplomą pasiekė per daug žmonių tiesiog? Nes ką ir dabar daro šitos reformos, na, tiesiog tam tikrai daliai žmonių užvers kelią, nes turime iš tikrųjų, ką universitetai skundžiasi, per daug žmonių, kurie ateina netinkamo pasirengimo lygio. Ir taip turbūt bus mažiau ir norinčių studijuoti arba galinčių studijuoti. Mažiau nebus, nes mes matome ir modeliuojame skaičius. Mažiau norinčių nebus, bet bus geriau pasirengę.
Tas yra labai svarbu. Ir nepamirškime, jog nuo 24 metų reikalavimai stojantiesiems, tai irgi mūsų sprendimas stojantiesiems minimalus reikalavimai tampa vienodi visiems. Bet kai dirbote aukštojų mokykloje, matėt, kad na, prastėja pasirengimo lygis studentų? Na, pirmo kursai, kokie ateina? Ir kokie ateidavo prieš 15 metų? Man sunku pasakyti, kokie, nes ne visada dirbau universitete pilna koja, jeigu taip galima pasakyti, tikrai nemažai dirbau šalia. Bet kitose pozicijose, bet na, taip, problema tikrai yra, kad mokiniai ateina silpniau pasiruošę matematikos, fizikos ir ypatingai tiksliųjų mokslų. Ir tuo metu mano universitete ir dabar, kiek žinau, tikrai dėmesys pirmakursiams visada didelis, papildomos paskaitos tai matematikos, fizikos. Tai keletą metų taip vyksta. Taip, tai čia yra. Ir va, todėl tie sprendimai na, yra labai labai svarbus, nes mes turime turėti studentus, kurie pasirengę studijuoti. Ir šiandien dėja mes matome, ir tą visi turim pripažinti, kad didelė dalis studentų, didelis procentas, baigia aukštąsias mokyklas, dirba darbą, kuris nereikalauja aukštojo mokslo. Ir didėja dalis jų, kurie renkasi profesinės studijas vėlgi. Tai, na, aš kita, labai svarbu, kad... Kurios dabar yra profesijos, kurios yra gana gerai apmokamos, kartais taip. Daugiau negu tie, kurie baigia universitetus. Bet sakykit, ministre, o kaip bus su kolegijų reforma? Na, kolegijos skundžiasi nieko nežinančios, bet aišku, jos, kai buvo pasiūlyta jungtis, nieks ir nenorėjo turbūt jungtis. Tai kaip yra, bus jungiamos šiemet jos ar ne? Aš vis atsidūstu, kaip kažkas sako, kad nieko nežino. Tai žinot, aš visai ką sakau, jeigu nenori žinoti, tai nieko ir nežinai. Tai čia turbūt yra atsakymas daugelio atveju. Bet na, kolegijos yra priimti labai rimti sprendimai. Vienas dalykas, kad kolegijom yra sustiprinti kokybiniai reikalavimai, tai yra taikomo mokslo ir praktinės veiklos. Reikalavimai turėti daugiau praktikų ir praktikos kolegijose. Antras dalykas, kad mes netrukus paskelbsime kvietimą teikti paraiškas kolegijoms resursų konsolidavimui. Mes turime čia ir finansavimą ir matome, kas laukia kai kurių kolegijų tuomet, kuomet stojimo reikalavimai taps vienodi tiek valstybės finansuojamų, tiek nefinansuojamų studentų. Matome, kad kai kuriuose kolegijose studentų, kurie bus valstybės finansuojami, gali likti maždaug apie 100. Tai visi suprantame, kad tokia kolegija turbūt na, labai perspektyvios ateities neturi. Tai mes kviesime kolegijas ir jos tą žinome, nekartą diskutavome su kolegijų vadovais, kviesime savanoriškai ir, kaip sakant, pateikti savo vizijas, kaip jie mato, galbūt pateikti tam tikrus konsolidacijos projektus su kitomis kolegijomis, kai kuriais atvejais universitetais. Ir na, lauksime jų pačių strateginio matymo ir pasiūlymų. Na ir kaip žadėjau, vienas paskutinių klausimų apie 1000 mokyklas. Šiemet kažkokios jau vyksta pertvarkos, mokyklos jau pajusta reformą? Šiais metais, aš vis dar gyvenu praėjusiais metais, vis noris pasakyti, kad kitais metais. Taip, šiais metais jau ateis realios finansinės investicijos. Bet tik tai dalis savivaldybių, ar nėra tą praėjusios etapą, nes dalis taip, nukrito? Ne, visos, kurios yra pareiškusios norą, jos visos dalyvauja, tačiau, kadangi tai tikrai bet didelis... Bet pinigus gaus kitais metais, taip, ar ne? Taip, yra du srautai. Tai na, jau dabar yra dalis savivaldybių virš 20, 23, jeigu neklystu, kurios yra pasirengusios pažangos planus. Tai yra nusimatęs rytis, kurias jos stiprins ir kaip stiprins. Ir kurios pasirengia jau yra ir investicinius projektus. Bet tai, ministrė, tai nebus tik paprastas pinigų įsisavinimas, o mokslo arba mokymosi ten kokybė taip ir nepagerės ir tų rezultatų nepamatysim. Ar tai nebus, pavyzdžiui, investavimas į aktų salės remontą? Na, tikrai ne. Ir aš tikiu kažkaip ir pasitikiu, kad savivaldybės žiūri labai rimtai į šį projektą ir mes turime su jais sutarę konkrečius tikslus. Tai taip negali būti, kitaip mes negausime kaip Lietuva finansavimo jau, jeigu rezultatai nepagerės. Ir savivaldybės turės gražinti tuo atveju lėšas, jeigu mes nepasieksime tam tikrų rodiklių. Todėl šis projektas yra kitoks negu struktūrinių, kiti mūsų įprasti struktūrinių lėšų projektai. Čia yra kitoks finansavimas. Mes gauname finansavimą už rezultatus. Todėl mes, tiek savivaldybės, tiek mokyklos, esame tiesiogiai suinteresuoti pokyčiais ir rezultatais. Kaip sekasi optimizuoti mokyklų tinklą? Ar jis baigtas jau procesas, ar vis dar vykstantis?
Na, labai svarbi dalis yra įgyvendinta, tai nebeliko jungtinių klasių, kas buvo problema, svarbu. Nežinau, dešimtmečius turbūt. Ir sakyčiau, mūsų gėda Lietuvos, neliko labai mažų mokyklų, kurios mažesnės negu 60, jos kai kuriais atvejais buvo reorganizuotos, kai kuriais tapo padaliniais kitų mokyklų. Na, taip pat mes turime, užtikriname, jog gimnazijų klasėse mokosi ne mažiau negu 12 mokinių, kas yra labai svarbu tam, kad mokiniai turėtų pasirinkimą ir ką mes abu šiandien diskutavom, tai yra, kad jie rinktųsi aukščiausių lygių mokytis tiksliųjų mokslų. Kuo mes matome mažesnės gimnazijos klases, tuo mes matome kardinaliai mažą vaikų skaičių, kurie renkasi mokytis chemiją, fiziką aukščiausių lygių. Tiesiog trūksta finansavimo joms, to mažom klasėm ir trūksta mokytojų. Tai čia yra labai svarbu. Bet tas procesas tęsiasi ir pagrindinis akcentas šiais metais yra per didelės klasės. Nes mes turime didžiulę problemą Vilniuje. Čia yra numeris vienas. Turime kelias probleminės vietas Kaune. Fiziškai trūksta vietos ar mokytojų? Taip, fiziškai trūksta vietos. Ir žinoma, mokytojų taip pat yra trūkumas, bet manau, kad jisai dar nėra toks aštrus, kad mes negalėtumėm spręsti, jeigu spręstumėm ir fizinės vietos klausimą. Bet čia yra didelė dalimi ir planavimo klausimas pačių savivaldybių lygmenyje. Supratau, klausimą dar turėčiau kokį valandai, bet laikas ribotas. Dėkui Jums, ministre. Dėkui. Dėkui Jums, žiūrovų, išdėmesį. Kalbėjome su švietimo ir mokslo ministre Jurgita Šiugždinienė. Iki pasimatymo. Iki pasimatymo.